Būkite pasveikinti įsijungę dar vieną NBO tinklalaidės epizodą. Su jumis Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis ir visos aktualiausios, karščiausios bei įdomiausios pajėgiausios planetos krepšinio lygos naujienos bei aktualijos, kurias šiandieną esame pasiruošę aptarti kartu su jumis ir pasidalinti visomis įžvalgomis, emocijomis, pastebėjimais, pykčiais, nusivylimais, džiaugsmais, atradimais ir visų kitų, kuo ką išgyvenom per pastarąsias kelias dienas stebėdami NBA mūšius už Atlanto, kur beliko tik tai 8 komandos, iš kurių mes ir sužinosime naujuosius NBA čempionus. Labai įdomu yra tai, jog iš tų 8 komandų pastarąjį kartą čempionais tapo Philadelphia 76ers. Tai 1983. Yra eilė komandų, kurios ne tik nėra laimėjusios NBA čempionų žiedų, bet net nėra žaidusios NBA finale. Tiksliau, ne eilė komandų, bet tokios komandos yra 3. Tai atsiprašau, 2 – Denverio Nuggets ir Los Angeles Clippers. O Jazz taip pat nėra niekada laimėję žiedų, Phoenix'o Suns taip pat niekada nėra laimėję NBA žiedų, tad jeigu turėsim čempionus iš vakarų konferencijos, tai bus komanda, kuri pirmą kartą iškovojo žiedus. Na, o iš rytų taip pat minėjau, jog Philadelphia 83-ais, Atlanta 58-ais laimėjo NBA čempionų žiedus, vedami Bobo Petito kaip The Three City Hawks, man rodos, tuo metu jie vadinos, kadangi jie žaidė per kelis miestus savo namų rungtynes. Ir taip pat turime Brooklyn Nets, kurie yra porą sykių žaidę finale, niekada nėra tapę čempionais. Ir taip pat, žinoma, turime Milwaukee Bucks, kurie pastarąjį kartą čempionais tapo 1971 su Karimu Abdul-Jabaru, Oskaru Robertsonu, Bobu Dendridžu ir kitais. Tad, Mykolai, pasiekėm tą, dar negalime sakyti, jog finišo tiesėje, tačiau jau atkrito 22 komandos, iš 8 turėsime čempionus, tačiau šitą epizodą, kaip ir sutarėme, pradėti nuo vienos iš komandų, kurie čempionais visgi netaps. Tačiau komanda, kuri sulaukė labai daug dėmesio Europoje, komanda, apie kurią mes kalbėjome ir iš olimpinio atrankos turnyro perspektyvos, ir komanda, kuri 7 serijos rungtynėse, nepaisant Luka Dončičiaus 46 taškų, krito prieš Los Angeles Clippers ir baigė savo žygį ten, kur jį baigė ir pernai, tai yra pirmajame atkrintamųjų varžybų etape. Apskritai, pastaroji serija, kurią laimėjo Dallaso Mavericks, buvo labai labai seniai, kalbant apie atkrintamųjų varžybų serijas. Ar tiks ne Vinco Carterio? Taip, prieš Memphį, tai buvo 2014, ar ne? Berods, 2014 metai. Sveiki klausytojai, beje, tikrai galiu klysti, Šitą galėsim pasitikrinti vardant šventos ramybės. Faktas, kad Dallaso Mavericks kaip ir trūksta sėkmės atkrintamosiose, bet aš manau, kad tai yra dar viena serija, po kurios, nepaisant pralaimėjimo, Dallaso Mavericks fanai turėtų būti tikrai įkvėpti, nes, na, nepaisant to, kad LeBronas tokio amžiaus, jeigu neklystų, Cavaliers jau buvo nuvedęs iki NBA finalų, jis iki tų finalų nežaidė ne prieš vieną iš komandų, kurios pajėgumas būtų panašus Los Angeles Clippers. Ir iš tikro, na, apie Luką Dončičių mes kalbėjom praėjusiai tinklalaidai, bet Rikas Karlailas, jisai visiškai išgelbėjo šitą seriją, mano nuomonė, būtent tuo Marjanovičių sprendimu, kuris suveikė 5 rungtynėse ir iš tikro kėlė galvos skausmą ir toliau, ir buvo tikrai sudėtinga Los Angeles Clippers gintis nuo būtent Bobano Marjanovičiaus. Tiesiog Lukos ir jo pick and rollas kėlė labai daug žalos. Tai kaip tu manai, ar būtent ši atkrintamųjų serija galėtų lemti, kad Bobanas taptų vėl tokių aktualesnių žaidėjų lygoj, nes Rikas Karlailas parodė, koks efektyvus jisai gali būti, jeigu tau yra visiška šikna. Nu, aš atsiprašau, bet dažniausiai komandos, kaip mato Milwaukee Bucks atveju, į zoną neina, jeigu jam viskas sekasi taip, kaip planuota. Nu, ta prasme, zona yra jau play-offose taikoma tada, kada būna labai labai blogai, bet jisai sugebėjo tikrai, kiek atiduodavo gynybai, labai, labai panašiai jis pridėjo polime ir iš tikro taip tos rungtynės, sakykime, abidvi Los Angeles laimėjo, bet ten, sakykime, vieno sėkmingesnio pabėgimo
reikėjo iš Mavericks pusės ir jau būtų kitaip viskas susiklostę. Kalbant apie Bobaną Marjanovičių, manau, kad ir aplinkybės labai, labai stipriai prisidėjo prie to, kad jis buvo naudingas šitoje serijoje. Ir tai, jog Kristaps Porzingis, apie kurį, manau, jog dar pašnekėsim plačiau, kadangi tikrai yra apie ką pašnekėti ir dėja ne iš pačios šviesiausios pusės, bet tas pats Porzingis po krepšiu, sakykime, stabdydamas prasiveržimus, saugodamas lanką, buvo visiškai neefektyvus šitoje serijoje ir tai buvo taip pat vienas iš sprendimų, kodėl Rikas Karlailas, kur, sakau, kiek juokiausi, kai Karolis Tiškevičius sakė, kalbėdamas pastarajam Basket News epizode, sakė, bet Džordžas Karlas, tai va, labai, labai ten teisingai kažką darė, kur susijėmiau už galvos ir ėmiau krizenti ne savo balsu. Labai juokinga būtų pamatyti Džordžą Karlą 2021 vadovaujant į Dallas Mavericks, bet sakau, būtent aplinkybės tą padiktavo apskritai, kalbant apie Mavericks ir apie Mavericks kitą sezoną, labai įdomu, kaip jie atrodys, kokius sprendimus jie priims, kadangi ta komanda, kuri buvo pastatyta šiais metais, kaip parodė serija su Clippers, nėra pajėgi, ar bent jau šiuo metu tikrai nebuvo pajėgi, na, vat, iškovoti NBA čempionų titulo. Ir čia ir yra tasai didysis klausimas. Šiuo metu jau visi faktiškai JAV NBA apžvalgininkai beveik vienbalsiai trimituoja, jog Mavericks turi keisti Kristapą Porzingį, tačiau Porzingio tu taip lengvai neiškeisi dėl jo kontrakto, plus tu dar ir šių metų savo šaukimą ir 2023 metų pirmo rato šaukimą. Top 10 apsaugotojas pažadėjęs Nixam būtent Kristapo Porzingio mainuose. Ir taip, Porzingis turėjo kelis tritaškius šitoje serijoje, kurie man asmeniškai įsiminė, kurie buvo tikrai svarbus, tikrai svarbių metų pataikyti, tačiau jis yra siaubingai ribotas fiziškai, lyginant su tuo, koks jisai buvo New Yorko Nix. Iki savo traumos atsimenu, man labai ryškiai įstrigo, kadangi kažkada, kai garsindavau dar Sport 1 televizijoje visus NBA action ir panašias laidas, atsimenu, kad klausiau bičiulio Latvijos šitos frazės, kaip tą pasakyti latviškai, ir tą frazę atsimenu dar iki šiandien, tai Kristaps var lyduot. Kas reiškia, Kristapas gali skraidyti, nes tai kaip jisai, aš neatsimenu, koks tiksliai ten buvo epizodas, ar tai buvo įspūdingas alejupas, ar kažkoks labai gražus blokas, bet jo šuolis, jo atletiškumas iš ties tais laikais palikdavo įspūdį, o dabar Kristapas atrodo kaip 35 metų žaidėjas aikštėj ir jį ir apibėga kaip stovinti ir jisai ir po krepšių bandydamas gintis nuo metimų irgi atrodo daug lengviau pažeidžiamas, aišku, jie žaidė prieš Clippers, kurie turi daug žaidėjų, kurie gali labai efektyviai tą daryti po susikeitimų gynyboje, taikydamiesi būtent į Kristapą Porzingį, tačiau dar žaisdamas Nixuose jisai buvo vienas geriausiai krepšį saugančių centrų. Kevinas O'Connoras iš The Ringer pateikė statistiką, jog varžovų vidutinis taiklumo procentas atakuojant prieš tave, kokią tu turi įtaką, 17-18 jau buvo minus 13 nuo tavo vidutinio taiklumo, jeigu aš tave dengiu, pirmam sezone Dalase buvo minus 11, šiais metais buvo minus 3. Tad tai yra labai, labai, labai maža tik tai įtaka neigiama varžovui, kai tu jį dengi ir jisai meta per tave. Tad tos gynybinės pusės jisai tikrai nebeturi. Puolime taip pat jisai atrodo kaip tenai, kaip, na, sakykim, kaip teko girdėti išsireiškiant žmonės, jog jisai gali būti geriausiu atveju trečia opcija čempioniškoj komandoj, kalbant apie jo žaidimą puolime. Šituo atžvilgiu jisai savotiškai truputėlį primena Kevin Love Cleveland'e tais pirmais sezonais, kai jie buvo su LeBronu ir Kyrie ir kai buvo toks, kaip ir ar jisai gali būti trečias, ar negali būti. Atrodo, kad vat, Porzingis yra maždaug to, sakykim, to lygmens žaidėjas, kalbant apie būtent vaidmenį aikštėje, žaidžiant dėl aukščiausių apdovanojimų. Kaip tau atrodo, Mykolai, ar Mavericks gali su Porzingiu kaip potencialiai antrų geriausių savo krepšininkų, na, bent jau nukeliauti iki vakarų konferencijos finalo artimiausiais metais? Jeigu trumpai atsakyti, tai turbūt ne, bet aš nesakyčiau, kad išimtinai neigiamas Kristaps buvo gynyboje, būtent prieš Los Angeles Clippers, ypač zonoje jisai atrodė labai solidžiai, sakykim, tam tikrus ir perdavimus atkirsdavo ir porą labai gražių epizodų prieš tą patį Paulo Džordžą buvo, na, nebuvo iš esmės toks krepšininkas, kuris griautų visus planus. Tai čia tiesiog dėl tos gynybos, koks yra jo minusas, pagrindinis gynyboje, tai yra kova dėl atšokusių kamuolių, jinai yra toliau pasibaisėtina ir
tai, sakykime, yra toksai dalykas, kuris niekuomet tiesiog tu, nežinau, kai tu prieš tavo tą 221 metro ūgio krepšininką gynėjas nusiema kamuolį, nu man tiesiog aš nieko negaliu to pagrįsti, bet man atrodo, kad demotyvuoja visą komandą ir visą miestą. Nu, ta prasme, tiesiog tokie daugiau negu tiesiog atkovotas kamuolys. Tai yra, tai atrodo, nu kaip tu taip. Bet aš manau, kad gynyboje jisai, sakykime, tiksliau norėčiau manyti, kad jis gali grįžti galbūt į labiau tą pirmo savo sezono Dallas'ą Kristapą, kuris buvo puikus lanko saugotojas. O dėl polimo, tai aš labiau norėčiau ne kritikuoti Porzingį, o paaiškinti žiūrovams, kodėl jisai buvo, na, iš esmės PJ Tuckeris už jį daugiau metimų išmestų. Nu, ta prasme, jis buvo visiškas paraštinis krepšininkas šitoj serijoj. Kodėl? Dėl to, kad prieš jį ginasi toks Polas Džordžas. Dabar, sakysit, na, tai kas, kad prieš tave ginasi Polas Džordžas, prieš Durantą ginasi Janis ir va, pasižiūrė, ką jisai daro. Taip, bet esmė tame, kad Mavericks nėra ta komanda, kuri turi pirmą, antrą, trečią numerius. Jinai turi pirmą numerį, ir tada turi visą likusią komandos dalį. Visi Dallas Mavericks veiksmai polime yra skaičiuojami kaip lukai padaryti kuo lengviau, kuo geresnę ataką. Todėl, jeigu tu pasikvieti užtvarą statyti Kristapą Porzingį, tave vietoj Luka Dončičių vietoj Kawhi Leonardo gins Polas Džordžas, nes jie keičiasi. Jeigu tu pasikvieti Bobaną Marjanovičių, tave gins Markusas Morisas, jeigu tu pasikvieti Doriną Finney-Smithą, tave gins Nikola Batumas. Dėl to mes ir matom, kad Dorianas Finney-Smithas, na tiesa, atsiprašau, Dorianas Finney-Smithas iš vis Reggie Jacksonas gina, tai ten tada prisvičiai visi prasideda ir taip toliau. Bet dėl to mes ir matome visų tokių Smitho, matėm labai gerą mačą, Hardavėjus matėm gerą mačą, pradžioje serijos buvo ir Max Klebero geros rungtynės, žodžiu, taip pat, na, ir Marjanovičiaus tos rungtynės įspūdingas, nes dėl kažkokios priežasties Clippersai net ir paskutinėse rungtynėse, kai jau buvo kiekvienam čia parodyta, kad na, neveikia tas, neveikia, bet jie visien dvigubindavo po to pick and roll'o, blitzindavo Luka Dončičių ir nu, jisai visada surasdavo laisvą komandos draugą, tai dažniausiai nebūdavo Porzingis, nes prie jo vis dar būdavo Polas Džordžas. Tai čia bent jau kaip aš atsimenu, tai jokių būdų nesako, kad Kristapsas turėjo geras rungtynes, bet gerą seriją, bet jeigu, sakykime, šeštas rungtynes būtų Mavericksai pasiėmę, tikrai būtų kas nors vat, padaręs tokį išvalgą, kad va, Porzingis daug taškų neįmeta, bet jis visą laiką laikė vieną iš geresnių perimetro gynėjų užimtą. Nu, arba kažkas panašaus. Nes tiesiog jisai buvo sąmoningai neįtraukiamas į Dallas Mavericks komandos puolimą. Tai aš nežinau, ar šitas argumentas gali pridėti vertės ar ne, bet turint omenyje apie Kristapso mainus, aš nebijoju, kad dabar jį norėtų iškeisti Dallas Mavericks, nes na, tiesiog matos, kad iš jo galbūt stebuklų nesulauksi, bet didžiausia problema, aš manau, vis dėlto būtų ne jo pasirodymas šitoj serijoje, jo bendrai sveikata, ar tu nepritartum tam? Jo, iš esmės taip, nes labai daug traumų ir sakau, dėl to jis šiuo metu ir yra, nei jisai yra greitas, nei jisai yra šoklus, nei jisai yra stiprus fiziškai. Ir tu tiesiog esi labai didelis kūnas su labai ilgomis rankomis, bet tave išnaudoti galima būtent tavo gynybos pusėje daugybė įvairių skirtingų būdų. O kalbant apie tą gynybą prieš Porzingį, jo, jie keisdavosi, jie bet ką, jie Reggie Jacksonas statydavo prie Porzingio ir tuo atžvilgiu jisai yra labai išskirtinis aukštaūgis, kadangi komandos keičiasi nu, visiškai be jokios baimės prieš jį, nes jis nemoka žaisti nugarai krepšiai, jis nemoka išnaudoti savo ūgio prieš mažesnius žaidėjus, jis neturi netgi masės, kurie galėtų tiesiog nusistumti ir susikurti savo poziciją, jis turi porą judesių, kuriuos jis visada naudoja ir tą tokį karmelišką
pažengiau į dešinę, prasisukau kamuolį per apačią, paleidau iš vidutinio nuotolio ir gal dar porą judesių. Ir dėl to man atrodo, kad tikrai jį išnaudoti yra lengva varžovams ir vat tą faktiškai ir matėm šitoj serijoje. Yra ir kitas žaidėjas, kuris mane labai nuvylė Dalase, bet prieš tai dar noriu paminėti, jog 4-2 buvo paskutinė Dalaso laimėta atkrintamųjų varžybų serija, tai buvo 2011 finalas prieš Miami Heat. Nuo tada 10 metų jie nėra išėję į kitą atkrintamųjų varžybų etapą, nesykio. Tad kitas žaidėjas, apie kurį noris kalbėti, yra Josh'as Richardsonas, kadangi po tų mainų, aš atsimenu prieš sezoną, aš asmeniškai ištikėjus labai daug iš šito žaidėjo, aš galvojau, kad tai puikus mainai Dalasui, išsiųsti setą karį, gauti Josh'ą Richardsoną kaip geriau besiginantį žaidėją, kuris taip pat gali pataikyti tritaškius. Šitoj serijoj prieš Clipperius jis žaidė vidutiniškai po 13 minučių, metė po mažiau negu 5 taškus, į žaidimo metė prašiau negu 40%. Paskutinėse trejose rungtynėse jis žaidė atitinkamai 6, 9 ir 6 minutes. Tad jį faktiškai palikdavo ant suolo Rikas Karlailas ir tai buvo, na sakau, ypač tokioj serijoje atrodytų, va, kurie turi ir Paul George'ą ir Kawhi Leonard'ą, tau reikia va to gerai besiginančio žaidėjo. Ir staiga paaiškėjo, kad Josh'as Richardsonas nėra tas žaidėjas ir tai taip pat yra labai labai didelė, na sakykim, negali sakyti klaida, negali sakyti kažkoks blogas sprendimas, nes tai jau būtų ta irgi žiūrėjimas su, kaip čia dabartiniu kontekstu. Jo, su istorinės perspektyvos pranašumu, žinai, bet iš esmės jo, jis buvo labai didelis nusivylimas ir juo lab matant, kaip setas kariai žaidžia Filadelfijoje, aš manau, kad irgi tai yra mainai, kur jeigu tu dabar galėtum juos atšaukti, aš manau, kad tu juos atšauktum. Šeštas rungtynes pralaimėjo Mavericks dėl to, kad jų pagalbiniai krepšininkai septintas rungtynės pralaimėjo dėl to, kad pagalbiniai krepšininkai nepataikė tų metimų. Daug gerų metimų buvo. Tiesa, net ir penktosiose rungtynėse, kurias jie laimėjo, irgi daug gerų metimų labai buvo nepataikyta. O Los Angeles Clippers krepšininkai šeštose, septintose rungtynėse, Reggie Jacksonas, Morrisas septintose būtent rungtynėse pataikė tuos metimus, kuriuos jie turėdavo dėl to, kad tiesiog visą dėmesį gaudavo Paulas George'as ir Kawhi Leonard'as. Tarp kitko, tiesiog pamiršiu paskui, bet Paulas George'as yra, jo driblingo sugebėjimai yra turbūt mažesni negu, aš nežinau, Mindaugo Kuzminsko pavyzdžiui. Aš esu pakraupęs, kaip jis blogai varosi kamuolį, būtent kai jau yra artimesnis kontaktas. Tai yra grinai krepšininkas, kuriam, na, išspaus tam efektyvumui reikia kamuolį sumušti žemę vieną, du kartus, kad jisai greitai priimtų sprendimą, mestų iš toli arba veržtųsi po krepšių, ten jis jau gali tą baudą išprovokuoti. Tai jo, ir šiaip naudotųsi savo fiziniais privalumais, būtent kur tu pirmu žingsniu kažką tai apeini arba jėga susikuri kontaktą, ten taip, bet jeigu tau reikia driblingų susikurti atstumą nuo varžovo, Paulas George'as nėra, tai ne jo žaidimo stilius. Na, kaip jis tą atstumą susikurti, jisai gali tiesiog stebeką darydamas, ką jis visai neblogai sugeba, bet tiesiog buvo labai daug atveju tose pastarosiuose rungtynėse, kuomet jis įsiverždavo jau į baudos aikštelę, bet jis verždavosi ten su kamuoliu ir jis jį pamesdavo. Nu ten 2-3 kartus per kėlinį. Žodžiu, tai kalbant apie tavo paminėtą Josh'ą Richardsoną, atsiprašau, kad taip nukrypau, tai čia visiškai jam galioja ta frazė, kurią aš paminėsiu šiandien dar bent 2 kartus. Aš nesu piktas, aš esu tiesiog nusivylęs. Ir yra tiesiog tikrai liūdna, kaip jis iš gero metiko tapo prastesniu negu vidutinišku, gero metiko tą Miami paskutiniam sezone tapo prastesniu negu vidutiniškai, na, šitose play-offuose, ir iš nerealaus perimetro gynėjo jisai tapo tiesiog adekvačiu perimetro gynėjų. Tai tu turi krepšininką be kažkokių tai elitinių sugebėjimų, kuomet už jį atidavė į krepšininką su vienu elitiniu įgūdžiu, tai tų tritaškų tikrai, tikrai labai trūko. Bet galbūt taip, vat paskutinis mano teiginys apie Mavericks, ir aš manau, jos paleisiu jų ilsėti šiai vasarai. Aš manau, kad Luka Dončičius dabar turėtų, jeigu ten, sakykime, Lietuva padarys viską kaip priklauso, tą vasarą, kurią turėjo
Jordanas pasikrovęs nuo Pistonsų. Nes mes ką pamatėm? Mes pamatėm, kad Luka Dončičius jis nėra pajėgus žaisti savo galimybių maksimume visas rungtynes. Jis sužaidžia nuostabų pirmą kėlinį, jis sužaidžia nuostabų antrą kėlinį, arba jis sužaidžia prastas rungtynes ir tada sužaidžia tris gerus kėlinius, bet jam nebeužtenka energijos. Ir klausimas dabar, kas turi daugiau šansų, ar Maverick susiras krepšininką, kuris suteiktų Dončičiui galimybę ilsėtis tiek, kad jisai turėtų pakankamai energijos, ar Dončičius tiesiog na, paimti tai asmeniškai, prisimti šitą pralaimėjimą asmeniškai, žodžiu, ir padaryti tai, kad Jordanas padarė tą 89-ųjų vasarą, 88-ųjų, aš neatsimenu, po kurio jis ten pralaimėjimo ir po pirmo, ar po antro, to, tiksliau, ar 89-ųjų, ar 90-ųjų, jisai ėmėsi tos štanginės, man atrodo, po pirmo pralaimėjimo. Ir grįžti, žodžiu, nu dar va tik vėpimas Skinny Jokičiaus sezonas, ane, galėtų būti. Tai aš manau, kad Dončičiaus potencialas yra, jis dar yra, mes jo nematėm. Mes dar nematėm. Jis bus MVP. Tai yra žaidėjas, kur tu jį matai ir tu matai, kad jis bus MVP šitoje lygoje, anksčiau ar vėliau, na, nebent tai irgi kažkokios sveikatos problemos neduok dievę, tačiau pagal dabartinį jo žaidybinę kreivę, tai tikrai, tikrai yra išskirtinis, unikalus krepšininkas ir labai negerai, mano manimu, kad jie gavo tose septintose rungtynėse, geriau jau būtų gavę anksčiau netgi, nes dabar jisai tikrai atvažiuos į Slovenijos rinktinę piktas ir norintis kraujo. Ir bus velniškai sudėtinga prieš jį žaisti mūsiškiams, bet patiko irgi kolegų išsakyta mintis apie Joną Mačiulį, kad tas žmogus, kurio dabar reikia rinktiniai, čia nereikia man to minėto, reikia Jono Mačiulio, kuris tiesiog nu, vat, užknistų pagal visus geriausius lietuviškus, europietiškus vat, standartus, išvestų iš pusiausvyros ir netgi dar vienas dalykas. Garliavos reikas, Markusas Morisas. Ir sakau, paskutinis dalykas, atsisveikinant su Mavericks ir dabar taip išmušiais to Garliavos Morisų. Ai, teisingai, baudų metimai. Luka Dončičius labai prastai metė baudas atkrintamosiose ir kiek tu manai yra, na sakykime, ne tai, kad realu, bet kiek tu pats, jeigu būtum vyriausiasis treneris teoriškai Lietuvos rinktinės, va, sunkiai einasi rungtynės, va, žaidžiam su Slovenais tam finale, ar tu bandytum mušt Luką ir siūst prie baudų metimo linijos? Netgi jeigu jis būtų prametęs 15 baudų tose rungtynėse, aš nemanau, kad būtų. Nu, ta prasme, jeigu mes gaudinėtumėm, atsiprašau, jeigu turėtumėm 3 taškų persvarą, tada taip. Galbūt netgi jeigu 2 taškų persvarą, tada taip, tegul jis sumeta abi 2 baudas ir mes tada turim galimybę. Nu, nes jeigu jis mes 3 taškus, tai jis tikrai pataikysi, ne? Tai, bet žinai, iš... Tiesiog, aš ką noriu pasakyti, kad na, paskutinėse rungtynėse, tiksliau, ne paskutinėse, tuose 6 rungtynėse, Dončičius metė 5 iš 5 baudas, na, toksai jau kaip ir atrodė progresavimas, bet man kažkaip atrodo visiems, kad tai nėra Beno Simonso lygio baudų nepataikymas, tai buvo galbūt kažkokia papildoma įtampa ar panašiai, bet aš tikrai nerizikuočiau, tikrai nerizikuočiau. Vienas dar dalykas, kuris dabar išnyra iš atminties iš to, ką tu šnekėjai prieš tai, kuris irgi iliustruoja puikiai tą, ką tu sakėjai. Šitoj serijoje Dončičius pirmose kelinukose vidutiniškai metė po 11, antrose po 10, trečiose po 8, ketvirtuose po 4 taškus. Tad tas būtent energijos išsikvėpimo lygis, netgi būtent statistinio produktyvumo atžvilgių labai labai ryškiai matosi ir gali būti iliustruojamas skaičiais. Dėl ko aš svarstyčiau tą baudų tikimybę? Dėl jo emocionalumo. Ir dėl to, kad tu jį išmuštum iš ritmo, nes jeigu tu jam leisi, jeigu tu matai, kad jisai va pasigavo tą, nes Slovenijos rinktiniai, va irgi šnekėjo kolegos, žinai, nu bet čia žaidimas kitoks, čia tai tu nežaisi taip, kad tu žaidi vienas, čia vis tiek Europa. Kokio velnio, ko tiem slovenam neduoti jiem kamalio kiekvienoje atakoje ir sakyti, Luka žais kiam minučių ir vesk mus į olimpiadą. Ta prasme, nu,
Sakau, man čia iš esmės atrodo, kad ir plus pabaigiant tą mintį, sakau, būtent dėl emocionalumo ir dėl to, kad jeigu jisai vienas kūrėsi viską, nu tai vat ir viskas, tiesiog išmušti iš ritmo, nes jo nervai tikrai yra viena iš silpnųjų jo žaidimo pusių dabar ir tai yra va būtent, jeigu tu pastatysi Garliavos Morisą ir jeigu tu dar specialiai jį bauduosi, ten leisi kokius nors trečiaplanius žaidėjus kaip Gintarą Krapiką, ten 80 kažkelintais Žalgiris specialiai tam, kad tu bauduotum varžovų lyderį ir jį išnervintum, aš manau, kad šitas visai dar gali turėti, nu irgi įnešti kažkokį papildomą šansą, jeigu matysis, kad jo tikrai reikia. Mano nuomonė tai, kad siūsti krepšininką prie elitinę krepšininką, vieną geriausių jau dabar NBA krepšininkų prie baudų metimo linijos, remiantis tuo, kad jisai turėjo, vat, sakykime, prastą tą seriją baudų metimo, na, būtų klaidingas. Aš manau, kad Lietuva turi susitvarkyti su slovenais ir be tokių taktinių sprendimų. Šiaip tai aš nepasakyčiau, kad Dončičius yra žiauriai emocionalus. Apart to, vat, baudų, sakykime, galbūt nepastovaus metimo, tiksliau gal ne tai, kad jis yra, nėra emocionalus, bet jis nėra tas žmogus, kuris sudega emociškai. Nu, man tiesiog taip neatrodo, aš nežinau. Vėl daug sykio esu sakęs, kad man emociškai vertinti šitos krepšininkus galiu taip pat gerai, kaip bet kuris butelinis ekspertas, žiūrėdamas ten tas rungtynes. Nu, tiesiog visiškai jokio insight neturiu į tai. Tai, žodžiu, tiesiog čia tokia mano nuomonė. Ar dar turiu kažką apie Dallas Mavericks pridėti pareflektuočiai? Paskutinis tik tai, kad šitoj serijoje Luka baudas metė 53% taiklumu, o apskritai savo karjeroje nėra turėjęs sezono, kur mestų aukštesnių negu 76. Tad jis tikrai nėra elitinis ir žiūrint į tą, ką jisai daro aikštėje, kai jisai yra su kamuoliu ir kai jis kaip nori, taip išsimeta tuos tritaškius atžengdamas ir jie visi kiauri eina, tai na bet tai sakau, čia tokia šiaip detalė ir šiaip irgi diskusijos taškas, bet Clippers žengė į kitą etapą, jau žaidė pirmasis vakarų konferencijos finalo rungtynes. Clippers vakarų konferencijos, atsiprašau, pusfinalio rungtynes, va dėl to ir susibalamut, nužiavau sakyti, kad pirmą kartą ginuėjo iki, bet jo, tai dar pusfinalis, jie žaidžia su Utah ir tas vienas žaidėjas irgi, kurį paminėjai, ir vienas žaidėjas, kur vienas iš tų, kuriuos dabar yra smagiausiai stebėti man visoje NBA, vien dėl to, kaip aš jo, na, ta prasme, kaip jisai buvo susivaręs tai, kaip aš jį žiūriu, tai, kaip jisai mane erzindavo, tai, kaip jisai buvo bet kokią pagarbą praradęs ir kaip jis dabar žaidžia. Ir su savo funky akinukais, Reggie Jacksonas dabar yra vienas smagiausių žaidėjų, kuriuos galima stebėti būtent tarp tų antraplanių krepšininkų, bet kurie žaidžia su mamuto sėklidėmis ir kurie žaidžia visiškai be baimės ir tikrai stebina. Tad su Reggie Jacksonu žaidė Clippers, kas mane dar labiau nustebino ir kur visiškai tiesiog susiemė už galvos, pamatęs buvo toks, o fudge, tiksliai, jie dar turi Cousinsą, kur buvo irgi žaidėjas, kur panašiai kaip Marjanovičių pakėlė Carlisle'as, taip dabar Tyronas Lue nuputė dulkes ir voratinklius nuo DeMarcus'o Cousinso ir įmetė jį į aikštę, sprendimas, kurio irgi visiškai nesitikėjau, bet be Maiko Conley, Utah Jazz laimi pirmąsias serijos rungtynes ir Rudy Gobero blokas išgelbsti dieną Salt Lake City'e. Aš nesu piktas, aš esu piktas, ką aš meluosiu, žiauriai piktas esu. Tai Ronas Lu, jam užtruko visą seriją išsiaiškint, kad Rajonas Rondo Los Angeles Clippers komandai netneša absoliučiai nieko. Teoriniam lygmenį galbūt taip, praktiniam lygmenį jis žaidžia siubingai, jis greuna visą komandos polimą, nes jam, norint būti efektyviam, jam turi būti duodamas kamuolys, gynyboje jisai priima vieną neprotingą sprendimą po kito neprotingo sprendimo ir neapsigina perimetrę prieš absoliučiai nei vieną, nei kitą lyderį. Ir Rikas Karl, atsiprašau, Tyronas Lutą vėl pabandė jį išleisti, turbūt dėl to, kad reikia jį išleisti iš pagarbos į 7 rungtynėse. Pamatė, kad blogai ir antrojoje rungtynių pusėje nebeleido. Aplamai, jis jau paskutinėse antrojoje serijos pusėje Rajonas Rondo figuravo labai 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 nežymiai dėl savo pasirodymo. Terence'as Mannas nukonkuravo iš esmės. Terence'as Mannas, tas pats Reggie Jacksonas, sakykime, įsitvirtino Nikola Batumas. Nu, žinai, jeigu Rondo žaistų gerai, jis galėtų žaisti vietoj bet kurio iš tų krepšininkų, nes jie ten taip gali slankiotis pozicijom, ypač va, ten Morris ir taip toliau. Nu, žodžiu, tai jau aukščiau rotacijų esantis krepšininkai. Bet
šitos rungtynės. Los Angeles Clippers tiesiog, aš ką norėjau jau prieš rungtynės sakyti, aš visiškai tikėjausi Clippersų pralaimėjimą, aš maniau, kad jie pralaimės žiauriai šitas rungtynės, nes jau akivaizdu, kad Tyrone Lue stiprioji pusė yra neparuošti komandą susitikimui, o reaguoti serijoje į, nu, ta prasme, reaguoti serijoje kaip, kaip kas vyksta ir tada pabiški perimti tą serijos kontrolę ir, žodžiu, laimėti tą seriją. Nu, jis, pavyzdžiui, nėra nei vienų septintų rungtynių pralaimėjęs, tarkim, toksai, nu, jis, aišku, neilgą tą trenerio karjerą turėjo, bet prieš Dallas jis buvo visiškai nepasiruošęs ir prieš Jutą jis išėjo su ta pačia taktika, kaip žaidė prieš Dallas Mavericks, tai atrodė jau gerai. Bet kai Jūta prametė 21 metimą iš toli ir per pirmą kėlinį vienintelis dvitaškis, kurį jie pataikė, buvo Joe Ingles'o tritaškis, kurį jis metė užmynęs tritaškio liniją. Žodžiu, ir ten buvo visiškai jokingas. Tiesiog tai tu iš tokio intensyvaus Game 7 pereini į tas pirmasis serijos rungtynės, kur atrodo, kad šiandien nu, tiesiog reguliaraus sezono atidarimo mačas, nu, ta prasme, ant tiek mažesnė įtampa. Ir tada jo, jis išleidžia Markusą Morisą centru, Markusas Morisas blokuoja atimdamas kamuolį iš Rudy Gobero, persivaro per visą aikštę, įmeta du taškus, tada jį parodo iš arti ir tu pamatai, kad ten Markusas Kazinsas. Ta prasme, tai, ant kiek netikėta tai buvo. Ir esmė tame, kad nu, jau tada matęs, kad gynybai būduojasi ten nu, nežaidžia gerai su DeMarcus'u Cousins'u Los Angeles Clippers. Na tikrai tas žaidimas siaubingas yra ir vis vienis laikė tas 4 su trupučiu minučio aikštelėje, na vien dėl to, kad jie pirmavo ir ten ir Rondo žaidė ir Beverly žaidė, vien dėl to, kad Clippers'ai pirmavo. Toje antroje rungtynių pusėje ir ten 5 buvo siaubingų, žodžiu. Kawhi Leonardas šiaip yra krepšininkas, kuris visiškai nėra jam problemų su pražangomis, beveik niekada nebūna. Jis gavo 2 pražangas, aišku, iš karto pasodino ant suolo, žinai, nu tas toks tradicinių trenerių mėgstamas manevras. Jeigu tai būtų svarbios rungtynės, jis tikrai nebūtų Kawhi Leonardo sodinęs ant suolo, nes, nu, tai yra krepšininkas, kuriuo tu gali pasitikėti. Ir rungtynių ketvirtame kelinyje, kuomet jau Utah Jazz perėmė iniciatyvą į savo rankas, teko bandyti vėl gelbėti su Luku Kenardu, kuris, na, sakykim, puolime savo potencialą parodė, bet gynyboje tai tiesiog buvo Donovanui Mitchellui barbekiu vištieną. Apie šitą vat, irgi labai norėjau pakalbėti. Čia lygiai tas pats, kaip Filadelfija bandė statyti Danny Green'ą ant Trae Young'o. Ir kur vat, pirmose rungtynėse buvo viena, antrose rungtynėse nuo pradžių pastatė Simonsą ant Trae Young'o ir vaizdas aikštėje iškart buvo nu, kardinaliai kitoks. Ir čia irgi toks, kur nu, tu žiūri, kaip ketvirto kelinuko svarbiausiamis minutėmis Lukas Kenardas pasitinka Donovaną Mitchellą, kai tu turi Paul George'ą ir Kawhi Leonardą aikštėje, buvo toks, kur nu, kodėl, bet šiaip tai visai gražu, kad šitie du krepšininkai, kurie buvo pašaukti vienas po kito, dabar vat irgi susitinka ir žaidžia ir Donovanas Mitchellas, manau, kad irgi turi tą atsimena šitą faktą, kad jis buvo 13 šaukimas, Kenardas buvo 12 šaukimas ir jis dar, jeigu jam būtų trūkę motivacijos, ko tikrai manau, kad netrūktų, bet šitas dar manau, kad prideda jam papildomų malonumų. Žaidžiant prieš Mitchellą ir tokius Utah Jazz tu negali leisti Luko Kenardo ir statyt Paulo George'o ginti Mitchellą, nes tiesiog jisai išsikeis ir galiausiai arba sužais pick and popą su žaidėju, kurį gina Lukas Kenardas ir tada arba Mitchellas išmes laisvas prasiveržęs prasiskverbdamas, jis 3 kartus prasiskverbė tarp tų dviejų jį pasitinkančių krepšininkų, tiesiog tu turi išleisti 5, kuris daugiau mažiau galėtų atstovėti prieš Donovaną Mitchellą susikeitęs gynybai, nes tu prieš Jutai jie tik tai to ir nori, kad tu žaistum tradicinę įprastą pick'n'rollo gynybą. Memphis Grizzlies bandė žaisti tradicinę įprastą pick'n'rollo gynybą, matėm, kai baigėsi tą seriją. Ir prieš juos šitaip tritaškus pataikančią komandą gerai, tu vat vieną pusantro kelinio gali tą laimės arklį jodinėt, bet galiausiai jis tave nusispardys. Nes na, tai yra beprotiška potencialą atakui turinti komandą ir kai grįš Michaelas Conley bus dar blogiau, nes atsisėdus Donovanui Mitchellui, tu neturėsi galimybės pabėgti. Ką jie
pikčiausias buvo, kai atsisėdo Donovanas Mitchellas ir jie tada nu, nesusikrovė to pranašumo, nes jie tiesiog, ai, nu tai mes irgi čia atsarginius biškį pažaisim. Jie galėjo tada pasidaryti kokius plus 20 taškų ir tas rungtynės palaidot, nes džiazų palimas buvo bedantis. Tai Beverly per tas 6 minutes, kurias žaidė, aš manau, kad jis nusipelnė antro šanso. Ta prasme, prieš Mavericks jis buvo too fucking small, bet aš manau, prieš Donovaną Mitchellą būtent tas Beverly aktyvumas, kibumas, visien Mitchellas na, silpnesnis yra tikrai fiziškai negu Luka Dončičius ir Beverly už rondo tikrai būtų geriau. Už Luka Kenardą, na, priklauso jau kaip seksis kitiem krepšininkam. Aš nemanau, kad Leonardas ir Paulas Džordžas dar sužais tokias prastas rungtynes. Nu, Paulas Džordžas gali būti, bet Kawhi Leonardas, man atrodo, tiesiog jam šiek tiek reikėjo ir poilsio daugiau šitose rungtynėse. Jis ir žaidė 3-6 minutės. Yra ir dar vienas dalykas. Jis buvo prieš 2 dienas žaidė 7-asias rungtynės, kai Juta turėjo daugiau poilsio. Dabar tas jėgų rezervas apsilygins, kadangi tu jau žaisi vienodais intervalais ir niekas tų papildomų poilsio dienų neturės. Tai manau, kad šitas faktorius irgi prisidėjo prie to, kad Jutai ketvirtam kelinukėje buvo lengviau negu Clipperiam šitose pirmose rungtynėse. Jo, ir man atrodo, kad Tyronas Lewis labai norėjo Zubacui, Rondo, Kennardui duotų daugiau minučių. Šitose rungtynėse sąlyginai ir dėl to, nes, na, galbūt aš galiu pamatyti, kaip jūs galite būti naudingi šitoj serijai. Toks, iš momentais atrodo, kad jis tiesiog, žinai, meta į sieną tos krepšininkus ir žiūri, kas prilips. Tai, sakykime, Nikola Batumas, na, 21 minutės tikrai jis nenusipelnė savo žaidimu, jis nusipelnė daugiau mano nuomonė, ypač savo žaidimu Dallas Mavericks serijai, bet to pasibandymo visko, na, tikėkimės, kad aš tikiuosi, kad jau rimčiau pažiūrėsi kitas rungtynes ir aš vis tiek laikyčiau Clippersus favoritais šitoj serijai ir aš laikyčiau juos vieninteliais realiais kandidatais laimėti prieš Brooklyn Nets. Nu, aš net nežinau dabar, ar galima sakyti, kad kažkas turi šansų laimėti prieš Brooklyn Nets. Aš nežinau, ar tu turi kažką papildyti ties šitą seriją, ar galim keliauti toliau. Ne visai, aš irgi tau pritarčiau ir tos pirmos pralaimėtos rungtynės, manau, kad tikrai nėra tragedija Los Angeles Clipperiam. Juo labiau, kad jie pamatė, kad jie žaisdami prastai, nes tikrai tai nebuvo jų geras rungtynės. Pralaimėjo 3 taškų skirtumų. Ir taip, Juta buvo be Conley. Ir irgi žaidė prastai. Taip, bet na, manau, kad bent jau kažkiek tai to savotiško optimizmo komandai turėjo pridėti. Plus, Tyronas Lue dabar jau galės atkirpinėti tuos nereikalingus krepšininkus, mažinti jų minutes, didinti reikalingų krepšininkų, ar tiksliau šitoje serijoje naudingų krepšininkų minučių skaičių. Ir matysim, kaip viskas klostysis. Ar dar pamatysim Boogie ir Rondo kaip senais laikais aikštėje, lygiai kaip Sakramente, lygiai kaip Nauja Morleane. Ir na, sakau, laukia labai labai įdomi serija, mano manimu. Juta šitose rungtynėse mane, sakykim, negaliu sakyti, kad pilnai įtikino, bet pakėlė savo akcijas mano akise ir būtent iš to užsivedimo ir būtent iš to komandiškumo. Tuo atžvilgiu jie turbūt yra panašiausiai pernykščius Miami Heat, kur kai žiūri, atrodo, jog sudedomosios dalys atskirai paėmus nėra jų suma tokia didelė kaip to, kokia šita komanda yra ir kaip ta chemija dar pakelia bendras lubas. Matysim, ar tos lubos bus pakankamos, kad komanda sugebėtų eliminuoti. Tikrai tau pritariu favoritus Los Angeles Clippers. Royce O'Neal'o problema, jisai iš nulio, iš trijų tritaškių pataikė nulį šitose rungtynėse ir vėlgi mes dabar kalbam taip, lyg mes imam konstantą neginčiamų faktų dalyką, na jau Tyronas Lue išsiaiškino, kas gali žaisti ir kas negali, bet aš bijau, kad jis nu, vėl bandys, tik tai galbūt vis tie šansų suteikimo intervalai jie sumažės, nu, aš taip norėčiau tikėtis, bet manau, kad reiktų pasyviau gintis prieš Royce O'Neal'ą. Aišku, Royce O'Neal'as yra krepšininkas, kuris tą pasyvesnę gynybą išnaudoja kovoje dėl atšokusių kamolių. Ir pavyzdžiui, tose rungtynėse jis 4 kamolius atsikovojo puolime labai reikšmingus. Ir žinoma, labai viskas priklauso nuo to, kokios formos grįž Conley, nes jeigu jis grįž toks, koks jis buvo prieš Grizzlius, tai, sakykime,
talento balansas jisai tampa kur kas lygesnis, negu jis yra šiuo metu. Tai būtų, būtų tas labai įdomu. Ir ar iš vis turi kažkokius šansus Seržas Ibaka? Nes Kazinsas teoriškai buvo leistas dėl to, kad jis gali pastovėti prieš Favorsą, prieš Rudy Goberą ir jis tuo pačiu gali praplėsti aikštę. Žodžiu, nu, bent jau teoriškai, ten aišku, tas vienas. Jo, jis pataikė vieną. Jo, dieve, ir pataikė. Kazinsas šiaip viską padarė, jis per 4 minutes ten tu pilną Boogie Cousinso experience turėjai, žodžiu, labai geras buvo pasirodymas. Tik techninių nebuvo, galbūt. Bet jau. Pilnam Boogie Cousinso experience'ui turi techninių. Bet jis galėjo gauti, ten jau, man atrodo, jie, žinok, išėmė su ta idėja, kad jau tuo jisai gaus techninę. Nes ten buvo jo pražanga polime, tada iš flopas, po kurio išprovokuota pražanga polime, bet tada ta pražanga polime pavirto pražanga gynyboje ir 2 taškais ir dar viena bauda, žodžiu, nu ten tikrai per 4 minutes pasireiškia labai reikšmingai. Tai ar Seržas Ibaka bent 70% galės žaisti, jeigu taip, tuomet vėl gali labai pasikeisti Utah Jazz planai. Tiesiog, nes aukšto ūgio norisi, aukšto ūgio Tyronui Lue norisi ir Zubacui davė daugiau žaisti. Ir Boogie Cousinsui. Minėjai, kad talentų lygių, kažką tiksliai nepasakysiu, ką apie talentų lygių skirtumą ir panašumą. Talentų lygis atrodė, jog yra na, tikrai panašus tarp 2 komandų, galbūt ne tiek talentų lygis, kiek būtent... Vienoj pusėje labai daug talento, kitoj pusėje labai gera komplektacija, tačiau kol kas čia yra ta serija, kur aš galiu paantrinti tau ir galėtumėm net sinchronų sakyti, kad aš nesu piktas, aš esu labai labai nusivylęs. Jo. Milwaukee Bucks, Brooklyn Nets ir pirmos dvejos rungtynės, kur 40, wow. Eddie Johnsonas, Sansų komentatorius, vis akcentavo, kad 50 taškų nebuvo, buvo 49. Na, Sansų komentatorius, kurį pasikvietė ten TNT, ABC ar kažkuris nacionalinis transliuotojas. Tad jo, pirmas rungtynės žiūrint buvo tas toks atsiminimas išniro iš Houstono Rockets pralaimėtų 7 rungtynių Golden State'ui, kadangi pirmoji rungtynių pusėj Bucks'ai turėjo 11 netaiklių tritaškių seriją, kuri vat, grinai priminė tą, kur meti ir, vat, ir niekas neprilimpa prie sienos. Ir čia turiu daug užsirašęs visokių dalykų, bet iš tų pirmų rungtynių turbūt kas netgi labiausiai įsiminė, tai Blake'o Griffin'o fantastiškas pasirodymas. Blake'as buvo labai geras tame mače. Blake'as nerdavo į parketą. Blake'as visiškai negailėjo savęs. Turėjo tų akimirkų, kur išplėždavo kamuolius iš rankų beviltiškose situacijose ir užvesdavo tiek visą areną, tiek ir visą savo komandą. Ir tuo požiūriu jisai nustebino labai labai pozityviai. O kalbant apie Milwaukee, na, Chris'as Middletonas yra žaidėjas, kuris tikrai atsijungia būtent tada, kai jo labiausiai reikia. Nebent žaidžia prieš Boston Celtics. Taip, vat pasižymėjau savo, jog per dažnai Milwaukee žaidė čia jau 2 rungtynių pusė Middletono ISO. Middletonas žaidžia 1-1. Ypač, kai jaučiasi, kad tai yra ne jo diena, nekrenta jam tie metimai ir kad kur yra ta riba, kai tu duodi žaidėjui prastose rungtynėse žaisti 1-1, kad jis pajustų tą savo žaidimą ir kada tu supranti, kad nu, jokios analitikos, jokios išplėstinės statistikos čia nieko neduos ir nieko nereiškia, nu, žaidėjas akivaizdžiai yra susierzinęs, išsimušęs, taip jis dirba gynybą. Taip, už tai tu turėjom duoti išsimesti metimų, bet tu vat nekrenta ir tiesiog siaubingai atrodė tame mače ir sakau, net pasižymėjau, kad jo, ar negalima jo bandyti, tarkim, bandyti išvesti iš užtvarų, kad jis galėtų atakoti tokio ale warrior stilių, ale Clay Thompsoną, kadangi jis iš pagavimo tikrai gerai meta, kodėl visada reikia duoti jam kamulį, bandyti jam leis žaisti 1-1. Ir tuo pačiu dar vienas klausimas, kurį labai akcentavo ir Lee Ellis iš No Dunks, sakė, kodėl jūs neduodat kamulio Janiui arčiau krepšio? Nu kodėl? Dabar prasme, tu turi didžiulį pranašumą, Brooklynas nu neturi ko po krepšį pastatyti prieš Janį ant Antetokumpo ir jeigu, tarkim, serijoje su Miami pernai, ten Miami's taip pastatė sieną po krepšių ir labai apsunkino gyvenimą Janiui, dabar toks įspūdis, kad patys Bucks'ai sunkina gyvenimą Janiui, duoda jam mėti tritaškius, duoda jam
per dviejas rungtynes, va, prieš Nets jisai viso metė 8 tritaškius, pataikė 2 ir metė 10 baudos metimų iš viso. 10 iš viso. Tai yra, na, tai žaidėjas, kurio be pražangų niekas nesustabdys baudos aikštelį. Ir kodėl, nu, vat sakau, nežinau, klasikinius pick and rollus žais, ką nors darytų, kaip nors jam įmes tą kamulį, bet vat jis nebent gauna kamulį ties tritaškio liniją ir tada meta tą savo patrypčių ir tokį nedrasų superlėtą tritaškį, kuris yra jau pergalė Brooklynui, jeigu tu renkėsi tokį atakos variantą. Labai daug, sakykime, neigiamų minčių galima ir pradėti linksniuoti tos pačius žaidėjus, vadinti Janį, sakykime, netikrų MVP, nes taip jisai pasiėmęs kamuolį vienas prieš vieną. Pagrindiniai komplimentai be abejonės yra Blake'ui Griffinui, kuris absoliučiai daro kur kas geresnį darbą, negu aš galėjau įsivaizduoti, bet reikia suprasti, kad lėtesniems krepšininkams gintis vienas prieš vieną, ir Blake'as Griffinas jau jis yra lėtas, bet jis yra stiprus, jis yra fiziškai tikrai stiprus, jis niekada nebuvo fiziškai silpnas, jam yra geriausia, vat, prieš tokius ISO žmonės, kurie besiveržia po krepšiu, ir Brooklyno gynyba yra, jie sakykime, net baksiškai taip ginasi, jie bando atimti viską, ką įmanoma po krepšiu. Bruce'as Brown'as absoliučiai nuostabiai gelbėja, yra tas padedantis krepšininkas gynyboje. Apskritai Bruce'as Brown'as, po to plačiau kalbėsime apie Brooklyno net kitus krepšininkus, bet jo užtvaros yra kaip tokio dydžio krepšininkų yra superinės. Čia nežinau, reiktų išsiimti tų screen assist statistiką, bet tai yra nu, centro lygio užtvaros statomos ir jos yra tokios efektyvios, nes jis labai greitai jas bėga pastatyti, nu, žodžiu, ir labai greitai gali nubėgti atsidengti tritiškai paleisti. O Bruce'ą Brown'ą, jiems buvo primokėta, kad jie gautų Bruce'ą Brown'ą, reikia šitą prisiminti vasarą. Arba jie gavo visiškai nemokamai. Nu, ta prasme, čia yra labai geras ėjimas. Bet grįžtant prie Milwaukee Bucks, aš galbūt nesakyčiau, kad taip jau išimtinai nebando Janis veržtis ten po to krepšiu, bet pagrindinė problema yra ta, kad nu, mes nematėm ypač antrose, gerai, pirmos serijos rungtynės, nu tau nepaėjo, nustebino Brooklyno gynybą, ten KD su Kairi išdarinėjo stebuklus, bet mes antrose rungtynėse nepamatėm, aš bent jau neižvelgiu absoliučiai nieko. Nieko, kas mane privers pagalvoti, ai, nu, okei, okay, va, čia jau yra kažkoks dalykas, kuris tu matai, kad gali veikti. Nes, pavyzdžiui, Tyronas Lue, va, išsikvečiam Kawhi Leonardą prieš zoną, baudos aikštelį, ties baudos liniją, duodam jam kamulį ir tada arba jis padarys taškus, arba mes atsilaisnusim. Ir taip jie laimėjo seriją, iš esmės, su šitu papildymu. Jokio absoliučiai derinio, kažkokio įdomesnio sprendimo, kaip Janiui gauti kamulį po krepšiu, arba kaip išnaudoti lėtesnes Blake'o Griffino kojas, ar taip ar žaidžiant tą patį pick and roll'o, kur Janis būtų po krepšių besileidžiantis žmogus, ką tu ir minėjai, aš nemačiau ir viskas, taip galbūt Janį kritikuoti yra smagiau, bet aš vis dėlto manyčiau, kad po šitos serijos tikrai Mike'as Budenholzeris, net čia yra paskutinė jo serija. Jeigu nepadarys stebuklą kažkokio, bet... Jo, bet jau atrodo, kad Bucks'ų pergalė būtų stebuklas šitoj serijoje. Sakau, čia dar turiu visą susirašęs didžiulę pastraipą, kur tiesiog buvo rant rungtynių metu apie tai, kad nu Middletonai nemėtiktų tų metimų, nu povelnių, jeigu nu, tu matai, kad nekrenta, atsimesk kažkam, kam. Bet kam, nu, kam jis atsimestų, nes bet, niekam jis, absoliučiai tai, nekrito. Niekas absoliučiai... Jo, bet tai... Middletonas šitoj komandai yra žmogus, kuris, kuomet komandai neveikia tas jos įprastas puolimas, jisai daro taškus. Nu, taip yra šita komanda, taip jinai funkcionuoja. Ir čia parodo trenerio neišmaneliškumą tiesiog laikytis tos pačios taktikos abiejose rungtynėse. Ir sakau, tas rungtynės pirmas žiūrėdamas net su pykčiu savo užsirašiau, kad va, žiūrėk, liko dar beveik 4 minutės, o jau visokia Tanasija aikštė jau garbage time, nes jūs jau pralašėt. Tai kitose rungtynėse likus 9 minutėm ketvirtam kelinį, viskas, tavo startas išeina, tai užsime tave sudaužė, tave pažemino, tave sutrypė, iš tavęs išsityčiojo ir nu... Nu, vat sakau, dabar trečios serijos rungtynės yra, žinoma, svarbiausios Milwaukee, iš 0-3 niekas nėra atsitiesęs ir plus, jeigu jie gauna ir tas trečias rungtynės,
Maks 5 serijoje, maks 5. Nes, nu, tu galbūt tas vienas laimėsi, kad būtų tas gentleman sweep, bet ta prasme, nu, ir beviltiškai iš tiesų atrodo komanda, iš kurios abudu su tavim tikėjomės, nu, daug daugiau prieš šitą seriją. Nu, aš jaučiuosi, sakau, ir šiek tiek kvailai galbūt, bet tas jų pasirodymas prieš Miami Heat kaip tik, vat, toks atrodo, kad va, nu, jie gali pasidaryti kažkokias išvadas. Jo. Aišku, čia galbūt parodo, kaip mes to krepšinio neišmanom, nu, bet skaudžiausia, kad komanda, tai taip, kad jūs prasileisit 125 taškus nuo Bruklino, nes tai čia, nu, to buvo galima tikėtis. Buvo, aišku, aišku, tas 125 taškai būtų dar daugiau, jeigu Milwaukee būtų normalų funkcionuojantį polimą turėjęs, nes tiesiog tada jų atakos greičiau klostytųsi, nes dabar jie tiesiog, nu, prisivaro ir jie neįsivaizduoja, ką daryti. Tai čia vienas iš šitų sprendimų būtų susitvarkyti gynybą prieš Brooklyną, ko jie, nu, aš nežinau, tu neįsivaizduoju, kaip tą būtų galima padaryti. Aš primenu, kad Jamesas Hardenas žaidė kiek 11 sekundžių šitose. 48. Nu, dėl ko aš šiaip... Atsiprašau, keturgubai daugiau. Dėl ko aš šiaip tikrai man yra liūdna, ten galima juoktis, kad va, Durantas ir Irvingas kokios problemas, visie nelaimės viską. Man dzin, aš noriu pamatyti, kad prieš Brooklyn Nets, kad ir tai jeigu jie ir su šitais laimės viską, tai nuduokit tada dar Hardeną ir aš noriu pamatyti komandą vakaruose finale, kurie nu darys viską, kas tik įmanoma, kad prieš tai apsigintų ir galbūt kažkas pavyks, gal yra, bet tikriausiai ne, nes Kevinas Durantas fucking įrodė, kad jis yra jis yra kito lygio krepšininkas ir tai tikrai yra ta prasme aukščiausios lentynos žmogus. Sakykim, taip kaip jis atrodo polime yra absoliučiai neįtikėtina ir jo lažintis prieš komandą, kurios du krepšininkai gali absoliučiai bet kada išsimesti geresnį negu 50% metimą, nesvarbu kas prieš juos ginsis ir kaip ginsis, yra labai naivu ir čia aš buvau, na, panašu, kad labai neteisus. Bet tas skaidys sugebėjimas, dieve, antrose rungtynės 18 tik tai metimų išmeta. Ir kiekvienas tas metimas, na, atrodo, kad jis arba pasieks tikslą, arba jisai ir pasiekė tikslą. Taip pat ir aikštės matymas, jeigu tu jį bandai papresuoti, padvigubinti, irgi labai greitai pamato komandos draugus. Ir čia galbūt net tokį asmeninį jo galima pasižiūrėti, kad kuomet kilo ta panika, kai Hardenas iškrito, jis iš karto pasiėmė kamuolį ir nusprendė, kad aš būsiu geriausias krepšininkas šitoj serijai. Tai yra mano asmeninė atpildo arka ir niekas jūs negalvosit, kad čia kažkoks karis, kažkokie warriorsai man tas žiedų sukrovė. Aš pats dabar pasidarysiu. Nu, ta prasme, tikrai toks, jis žaidžia taip gerai, kad net atrodo, kad bet kas kitas šalia jo irgi žaistų gerai ir čia yra jis tas žmogus, kuris padaro visus kažkaip geresnius. Nu, turi tą aurą. Turi tą aurą, kurią turi geriausi krepšininkai. Tie neįtikėtinas statistikos irgi perlas yra, jog šių metų atkrintamosiose varžybose kol kas Kevino Duranto 90% visų mestų tritaškių buvo contested arba uždengti, žodžiu, buvo prie tavęs prie pat žaidėjas, tau kėlė ranką į veidą, jisai iš tų visų uždengtų tritaškių pataiko 50%. Čia yra... Tai yra faktas, kad tu esi neuždengiamas. Jeigu tave dengia, tau visiškai nusišikt, kad tave dengia, tu meti 50% taiklumų tritaškių su ranka į veidą. Atsiprašau labai, iš 18 jo metimų 16 buvo uždengti antrose rungtynėse. Čia šitas antrose? Taip, nu čia... Ir... O pataikė kiek? Pataikė 12 iš 18. Aš neturiu statistikos, ar tie... Ta prasme, tai yra visiškai... Bet tai vis tiek, jo. Ir P.J. Tuckeris nėra lavonas gynyboje. Janis ant... Ta prasme, P.J. Tuckeris, Janis Antetokounmpo, Drew Holiday, tai yra trys skirtingo tipo puikus perimetre besiginantis krepšininkai ir prieš visus jis tiesiog darė, ką norėjo. Nes aš galvoju, vat, kai Drew Holiday pasatė, nu gerai, va čia gal žinai tas atvejis, kai aukštesniam bičiui žemesnis stiprus gynėjas vat, trukdo kažką ar panašiai. Nope. Vienodai. Ko
Trūksta, tai trūksta Milwaukee krepšininkų, kurie galėtų išlysti iš užtvarų gynybai, va Dontė DiVincenzo šiuo atveju labai trūksta. Erikas Bledsoe, sakykim, va tą gerai galėjo ir Drew Holiday to taip gerai nedaro. Mano nuomonė, vienintelis šansas Milwaukee'ui sugrįžti į šitą seriją yra sodinti ant suolo Bruką Lopezą, kelti, atsiprašau už šitą pasakymą, neironiškai kalbu, Tanasi Antetokumpo ir daryti viską besikeičiančią gynybą. Nes tiesiog, jeigu tu leisi Bryną Forbesą, jį suvalgys, nes Irvingas ar Durantas pasiimti bet kada jį gali ant savęs ir, žodžiu, ir bandyti viską keistis. Ar tu gali viską keistis, kai tu reguliariam sezone to beveik nedarai? Pamatysim. Bet jeigu aš nenustepčiau, kad Maikas Budenholzeris to net nepabandys. Ar turi dar kažkokių komentarų šitai serijai? Ne, sakau, nes prie, man... prie Middletono metimų buvau pasižymėjęs tiesiog kaip čia pasakyti, kaip kalbos išsireiškimą, kad jis tiesiog bando kaktą pramušti sieną. Ir tuo pačiu tai yra ir Maiko Budenholzerio mentalitetas, bent jau atrodo taip iš pernykščių atkrintamųjų, iš jų atkrintamųjų, va, kažkas neveikia, bet šiandien pavyks. Suveiks. Jo, nes čia tikrai turi paėti. Nu, tai žodžiu, sakau, tas irgi labai iliustruoja ir jo, labai labai liūdna dėl Milwaukee Bucks, labai liūdna dėl šitos serijos, nes, sakau, mes tikėjomės, nu, vat, kad šita serija, tai bus serijų serija, čia bus geriausia serija šiais metais ir kol kas iš visų keturių likusių serijų, tai yra ta viena, kuri visiškai jokios intrigos nekelia, bent jau kol kas. Ir kas baisiausia, visi tai vieną nekelia tą tokią emociją, kad... Atsiprašau. Kad jinai ne tik intrigos šitoj serijoje nekelia, bet jinai nekelia intrigos ir likusiam NBA sezone. Nes aš turiu dar, vis dar tikiuosi, kad Los Angeles Clippers nueis į NBA finalą ir sugebės ten pasipriešinti Brooklyn'o Nets dėl savo, nu jie tikrai, jie iš karto turėtų viską keistis, ta prasme, aš nemanau net, kad Tyronas Lue galvotų, oi, čia gal Zubacą pabandysiu išleisti, gal pavyks, žinai, ne. Truputį tai... zoną pastovi. Gal Marijanovičiu galiu paskolinti. Na, gerai, aš atsiprašau. Gyva reakcija. Gal padarom gyvą reakciją, nes vienas labai svarbus žmogus labai neteko darbo ką tik. Ar nori spėt kas? Ar tai treneris, ar tai generalinis vadybininkas koks nors? Treneris. Treneris. Ar tai yra komanda, kuri žaidė atkrintamosiose šiais metais? Ne, gaila, aš labai norėjau, kad užparinti tave, kad būtų Holzeris neteko darbo vidury serijos, bet čia ne, būtų visai įdomus dalykas. Šita komanda nežaidė atkrintamosiose. Taip, bet iš tavo intonacijų atrodo, kad tai galėtų būti... Neitas Bjorgrinas buvo atleistas? Taip, Neitas Sabonis liko be trenerio, rašo Basket News, žodžiu, tai manau, kad vienas iš Vauž arba Šams ką tik pasidalino, tai... Tai yra penktas klubas, kuris lieka be trenerio. Ir visi penki klubai, garantuoju, norės Maiko D'Antonį. Jau dabar skaičiau šiąnakt prieš miegą, kad jo, kad ir Orlandas jo norėtų, ir Bostonas jo norėtų, ir kasgi dar čia dabar yra likę be trenerio. Milwaukee'is jo irgi norės. Nu, ne visai, dar ne visai. Dar su Milwaukee'u nepaskubėkim. Ne, yra... Palauk, Orlandas, Bostonas, kas dar atleido trenerius dabar? Šitie, Portlandas. Jo, Portlandas ir kažkoks tai dar vienas klubas turėtų irgi būti likęs šiuo metu be trenerio, tačiau jeigu ką, pernelyg galim į tą šią akimirką nesigilinti, o keliauti prie komandų, kurios... Bostonas Celtics, ar aš jau minėjau Bostonas Celtics? Taip, minėjai. Taip minėjau, nu tai tada nu, negerai. Nu tai nesvarbu, iš esmės komandos, kurios manau, kad ir kaip besibaigtų šitos serijos, neatleis savo trenerių. Tai jo. Yra Atlantos Hawks ir Philadelphia 76ers. Atlantas žiauriai smagu pirmą mačą sužaidė, kaip tu ir minėjai. Philadelphia bandė ginti trejangą su Danny Green'u. Danny Green'as tinkamas tokiem procesam turbūt buvo tik 2014 metais. Ir tai, ką žin. Nes, na, Philadelphia sugrįžo į šitą seriją, sutriuškino Atlantą, taip sakykime, jau užtikrintai ketvirtame kelinėje pasistumėjo į priekį, bet Trae Youngas šitose play-offose įrodė, kad jis bus rimtas reikalas NBA lygoje.
tiek savo tritaškiais metimais, tiek savo charakteriu, tiek savo sugebėjimu rasti laisvą atsidengusi komandos draugą. Ir man yra šiaip nuostabu, kaip tiek ego turinti tokia vidutinė komanda kaip Atlantos Hawks, tai yra visiems, dažniausia tai būna receptas visiškai nelaimiai, nes, nu, sakykime, turim Jengą, turim Bogdanovičių, Danilo Galinarį su belio kokiu ego, Lou Williamsas nuo suolo kyla irgi, sakykime, savo metimų norintis, Herteris sugalvoja, kad jis yra nauja Klay Thompsono atmaina, tu prasme, jis visai solidžių rungtynių turėjo. Tik pusę sakinio įsiterpt, Kevinas Huerteris, supratau, ką man primena, vat būtent pastarosiuose rungtynėse, jie turi panašumų su Roku Giedraičiu žaidimo stilium. Ne per nelyg daug, tačiau, nu, vat būtent ta funkcija aikštėje ir tai, kaip žaidžia, ir tai, kaip kartais prisijama tuos naglus metimus, man yra kažkoks panašumas tarp šitų dviejų krepšininkų, bet čia tik lyrinis nukrypimas. Pirmos rungtynės buvo fantastiškos. Atlanta pirmam kėlinuke sukratė 42 taškus vienai geriausiai besiginančių lygos komandų, bet tam buvo labai, labai rimta priežastis. Sakau, net pasižymėjau kaip du skirtingus, na, sakykim, komandų. Ar tu žaisdavai kada nors Tony Hawk's Pro Skater, Mykolai? Ne, aš kažkada pabandžiau ir supratau, kad man visiškai nepatinka, tada buvo vienas iš tų momentų gyvenime, kai aš supratau, aš nesu toks kietas kaip kiti mano draugai ir, nu, aš toliau variau NBA Live 2001 žaisti už Sacramento Kings. Hell yeah, už Sacramento Kings. Matai, dėl ko paklausiau apie Tony Hawk'ą, turbūt yra ir daugybė kitų žaidimų, kuriuose yra kažkas panašaus, man atrodo, naujose Mortal Kombat versijose yra kažkas panašaus, yra, kad kai tu kažką gerai varai, žodžiu, kai tau gerai sekasi, užsikaupia ir užsipildo tokia linija, kur jinai pradeda degti ir atsiranda tavo special. Tu gali panaudoti savo kažkokį special thing. Tai vat tas special superpower Atlantos yra keli minučių spurtai, kai visi pataiko tritaškius. Nu vat visi, kas meta, visi pataiko ir tu tiesiog nieko negali padaryti. Tai vat tokiu spurtu jie pradėjo tas pirmas rungtynes, bet tą spurtą labai stipriai sąlygojo tai, jog Filadelfija per pirmą kėlinuką prarado 9 kamuolius ir dar antro pradžioje per turbūt minutę prarado dar 2. Tai buvo 11 klaidų per 13 minučių, jeigu nesumeluosiu. Ir tai taip pat sukūrė tą pagreitį ir palengvino puolimą ir tuo pačiu vat Atlantą įsimėtė ir faktiškai to pirmo kelinuko dėka jie ir išnešė tas rungtynes. Bet Filadelfijos savo ruoštų super jėga yra kelių minučių spurtai, kai tu užrakini viską. Kai tiesiog varžovai negali nieko padaryti, negali pataikyti taškų. Šitų rungtynių irgi kiek ten įpusėjus, berods, taip, įpusėjus pirmam kelinukui rezultatas buvo 4-20. Ir lygiai tokį patį spurtą po to, kai trečiam kelinuke Atlantas susijimė. Pasirašai šitą? Šitą buvau pasižymėjęs, jo, vėliau buvo 6-23, skirtumas didesnis, bet ne toks linksmas. Vėliau, sakau, Atlanta trečiam kelinuke buvo tas nuostabus Bogdanovičiaus tritaškis iš kampo, kur tokia super aukšta vaivorykštė paleido ir vos paleidęs kamuolį nuo pirštų galiukų, apsisuko ir pradėjo bėgti gynybą šaltai su tokio, kur aš žinau, kad įkris. Ir įkrito toks vertikaliai švarus, kur beveik tinklelis nesujudėjo. Ne tik, kad lanko nelietė, bet kur tiesiog, nu fantastiškas trajektorijos tritaškis, toks net, nežinau, vidinis fizikas manie pasimėgavo va, būtent tą kamuolio skrymo trajektoriją, kaip gražiai atrodė. Tada liko vienas taškas, tada jie galiausiai ir persverė rezultatą trečiam. Ir trečio kelinuko pati pabaiga. 4 taškai skiria komandas ir akivaizdžiai psichologinis pagreitis yra Atlantos pusėje. Jie jaučiasi daug geriau. Jie atsilikinėjo beveik 20. Jie prieš ketvirtą susimažino va ir netgi buvo persverė. Ir Šeiko Miltono tritaškis su trečio kelinuko sirena buvo svarbiausias metimas šitose rungtynėse. Galbūt šitoj serijoje? Galbūt netgi ir šitoj serijoje, ką gali žinot, priklausomai nuo to, kaip serija klostysis toliau, bet tai buvo, nu, vat, kur labai aiškiai tiesiog perlūžo rungtynės. Ir tada Filadelfija išėjo ant bangos ketvirto pradžioje ir to paties ketvirto kelinuko sužaidus dvi minutes ir 15 sekundžių, Šeikas Miltonas pataikė dar vieną tritaškį ir tada skirtumas jau buvo plus 18.
Tai ta prasme, va ta dviejų minučių banga, tas 11-0, kurį atsinešė faktiškai Filadelfija nuo to Miltono tritaškio, buvo, sakau, esminis rungtynių taškas ir plius. Jie padarė tą patį, ką jie padarė pirmo kelinuko pradžioj. Jie lygiai taip pat užrakino visiškai Atlantą, kuri visiškai negalėjo rinkti taškų ir iš to irgi atsiranda ir greitos atakos, atsiranda ir pasitikėjimas ir tada varžovai pradeda dust patys nuo savęs Būtent tas lūžis va tada ir įvyko. Tai sakau, šiaip tai labai labai įdomi serija, bent jau kol kas. Atlanta mane labai džiugina iš tos pusės, kad taip, mes šnekėjom prieš serijos pradžią, kad ypač jeigu Embidas nebus sveikas, tai tada Atlanta čia netgi gali ir laimėti šitą seriją. Bet dabar jo, nors Embidas labai sveikas. Jo, ta prasme, gerokai sveikas. Ir nepaisant to, na taip, va, tas ketvirto kelinuko spurtas, jo, nulėmė rungtynes, tada rungtynių galutinis rezultatas, atrodo, jog čia tos intrigos netiek daug ir te buvo. Sakau, Šeiko Miltono tritaškis trečio kelinuko pabaigo. Jeigu ne tas metimas, tas ketvirtas kelinukas dar galėjo susiklostyti ir į vieną, ir į kitą pusę labai labai drąsiai. Taip, taip, aš tiesą atsikėliau būtent ant antros rungtynių pusės, tai pamačiau tą spurtą Atlantos, kur tikrai toks, atrodo, nu, jo, jie tikrai, tikrai neprameta ir tada, kai jau vieną kartą prametė ir tada, nu, jau buvo aišku, kad rungtynės yra paleistos. Kas dėja gavo traumą, apie ką mes nepakalbėjom prieš tai, nes dar man atrodo gal nebuvo ir žinoma, tai Hunteris, kuris absoliučiai nuostabiai atrodė prieš New Yorko Knicksus, tu prasme tikrai atrodė kaip atsigavęs krepšininkas, galbūt žaidė pernelyg aktyviai ir ta trauma sugrįžo. Jam jo nepaprastai reikėtų šitai serijai, nes tada galbūt nebereiktų simuliuoti Salomono Hilo minučių aikštai ir būtų galima tiesiog jau žaisti su ta gerą. Bet Saliamonos kalva pirmose rungtynėse buvo labai geras, negali sakyti. Na taip, bet pavyzdžiui, šitam čia jau matėsi, kad na, jeigu galėtų, tai ir tų 8 minučių jo nebūtų buvę, bent jau man taip atrodo. Bet aš manau, kad prieš Joelį Embidą vis dėlto reikia gintis labai paprastai. Yra Klintas Kapela, jis vienas prieš vieną prieš Joelį Embidą ginasi geriau negu 95% lygos centrų, blogiau negu patys geriausi, jis neapsigins prieš Joelį Embidą, bet jūs visi irgi neapsiginsit prieš Joelį Embidą, jis visiems to savo taškus pasidarys. Joelis Embidas yra toks krepšininkas, kuris visiems norės išmesti vidutinį, metimą iš vidutinio, iš tritaškai jis tai taip labai mėgsta varijuoto savo metimus ir kartais nu, jis prameta juos. Jis labai retai turi tas 23-25, pavyzdžiui, kad ten pasi būtų, nu, kas mums tokio nesveiko. Jis prie savo mėsos, kurią ėdo baudos aikšteliai, mėgsta dar įmaišyti bulvių iš vidutinio nuotolio ir truputį salotų iš tritaškio. Ja. Taip, tai ir tiesiog būkit įstikinę, kad Kari negaus laisvų tritaškių, kad Tobias Harrisas negaus patogių kirtimų į baudos aikštelę, kad Benas Simonsas negaus trijų metimų, kurios išmeta šiose rungtynėse. Na, žodžiu, jo, reikia tuo tiesiog, manau, kad tai būtų vienintelis būdas jiems sėkmingiau gintis prieš Filadelfiją, nes Klintas Kapela, sakyčiau, mane nustebino labai labai pozityviai. Apie šią seriją kaip ir neturiu daugiau nieko. Jo, apie Klintą Kapelą tik noriu pridėti vieną sakinį, nu gerai, ne vieną sakinį, vieną pastraipą. Apskritai Trae Young'o šitie sklandytuvai veržintys į baudos aikštelę ir tuo pačiu šituose dunker spots arba dėjikų taškuose prisiparkavę Kapelą ir Collinsas yra irgi na, labai labai svarbus Atlantos puolimo ginklas ir jie jį labai gerai išnaudoja. Ir tuo pačiu, man kažkaip bežiūrint rungtynes, iškilo atmintį čia prieš kelerius metus, 2018-ais, jo, yra tekę imti interviu iš Donato Motiejūno ir su juo kalbėtis ir kažkaip būtent apie Klintą Kapelą atsiminu, kad jisai sakė, kad Klintas yra tobulas puolimo partneris Jamesui Hardenui. Jam nereikia duoti kamulį, jam tik tai jeigu kavo, pakabinai kamulį, jisai įkrovė. Ir va būtent Trae Young'ui jisai irgi tinka puikiai. Ir tai irgi yra ta sinergija, kuri veikia labai gerai. Ir plus, nu, dar vienas epizodas. Vienas geriausių šio sezono epizodų buvo pirmų rungtynių pabaigoj tas alejupas Johnui Collinsui su Embido bauda.
kuris padėjo tašką rungtynėse. Aš žiūrėjau su mama ir draugė trise šitas rungtynės ir mes visi trys reikėm po to epizodo, nes jis tikrai buvo labai labai įspūdingas. Bet šiaip apie tą rungtynių pabaigą reiktų šiek tiek primint žiūrovams, kas tai buvo, nes tai buvo... nežinau, nukritimas krepšininkų sugebėjimų, toks vaizdas, kad LeBronas Jamesas su savo filmavimo grupe Space Jam nusprendė dar kokį ten papildomą klipuką nufilmuoti, prasuko pro areną ir su Monsters atėmė visų tų krepšininkų talentą, nes ten buvo siaubinga. Bogdanovičius, kuris įmetė lemiamą tritaškį ir užtildė Filadelfijos areną, prieš tai pjovė konkretų grybą ir nu, galvojau, oi, koks tu šaltakraujis šitas Europos finalų patirties turintis krepšininkas ir kaip tu šūdą malinu, ten jokinga. Herteris iš vis ten tas jo bounce passas per visą aikštę, ten irgi buvo visiškai netyčia, nes prieš tai jis nesugebėjo kamuolio išsimesti už aikštelės ribų ir ten buvo, nu, tu matai pas žmogų visa drąsa tiesiog su paskutiniais oro lašais išeina ir pasilieka nieko kito, tik tai baimė, žodžiu. Tai yra faktas, tai yra Filadelfija. Ir tai buvo tas scenarijus, kurio, va, Filadelfija gavinėjo vos ne ant 30 rungtynių pabaigoje lipa lauk ir jau rezultatas apylygis. Tu kaip svečių komanda, tu kur jau kur, bet Filadelfijoje nenori tokiam scenarijui atsirast, kadangi ten aš įsivaizduoju, kad būtent tai turėtų ir būti bauginanti atmosfera, kiek tai yra įmanoma NBA lygui. Žinoma, tai tu to nepalyginsi ten, nežinau, su buvusios Jugoslavijos ar Graikijos ar Turkijos krepšinio lygų atmosferomis, bet būtent JAV tai yra tikrai agresyviausia ir tokia labiausiai tau į veidą rėkianti kompanija, kuri susirenka Filadelfijoje. Tai jo, ir va tas labai pasimatė tame, kaip iš tiesų jų visų akys tapo kaip elnių prieš priekinius žibintus ir vis viena jie sugebėjo tas rungtynes ištraukti. Tai, nu taip, nepaisant tų visų žengstinių pastangų, tam tikri nuostabus individualūs epizodai lėmė šitą. Tai aš labai to džiaugiuosi, nes, sakykim, tos paleistos rungtynės, iš esmės mes šitą seriją turbūt gal iš vis net būtumėm nurašę. Jo, tikriausiai. Tai būtų, žinai, kas tai būtų buvę J.R. Smith'as 2017 finalai. Vat tokio lygio epizodas ir tokio lygio psichologinis tas sugrįvimas, kai tu supranti, kad jeigu tu kažką norėjai nuveikti šitoj serijoje, tau vat tos pirmos rungtynės buvo vienintelis šansas. Ir ta prasme, po jų jau tada atsiranda irgi kiti psichologiniai dalykai, atsiranda spaudimas, atsiranda dar kažkas. Atlanta šitoj serijoje gali mėgautis tuo, kad jie neturi jokio spaudimo. Niekas iš jų nesitikė, kad nu, vat, jeigu jūs pralaimėsit, nu, tai čia jau buvo blogas sezonas. Ne, jiems sezonas jau buvo labai geras ir jie dabar žaidžia su monopolio pinigais. Ir tu gali, žinai, statyti ant ko tu nori. Tai tuo atžvilgiu jie, sakau, jie turi tą šiokį tokį pranašumą, kadangi Filadelfijai praloš šitą seriją, nu, būtų, nu, košmaras visiškai. Ta prasme, tu ir vėl susimovėjai žiauriai. Bet žinoma, Filadelfija yra favoritai, gali būti, kad šita serija baigsis ir 4-1 Filadelfijos naudai, bet aš norėčiau daugiau rungtynių, aš norėčiau daugiau trejango šou, aš norėčiau daugiau tų visų, atsakau, emocijų ir tokių va panašių trilerių į tas pirmasias rungtynės. Jo, ir nepaisant to, kad mano šiaip ta visa, nu, lietuviškas pradas, jisai lyg ir skatina mane palaikyti Atlantą kaip underdogus ir aš neslepiu savo simpatizavimą Triangui ir visai tai kompanijai, bet na tiesiog būtų, jeigu jau laikantis tos idėjos, kad aš neatsiemu savo prognozę ir atsiprašau Bruklino ir perkeliam jau juos į tą finalą, kur nu kol kas atrodo, kad tikrai jie ten turėtų žaisti. Bus labai įdomu pamatyti, ar Joelis Embiidas sugebės Janiui parodyti, ką reiškia dominuoti po krepšiu. Tai aš jau nieko nebesakau, galbūt vėl Blake'as Griffin'as ir Claxton'as sugebės puikiausiai susiginti ir prieš šitą žvėrį, bet jeigu Joelis, pavyzdžiui, turėtų labai gerą seriją ir jeigu Benas Simonsas sugebėtų padaryti tai, ko nei vienas iš Bruklino, atsiprašau, iš Milwaukee'o didžiojo trejeto, ketverto gynybos, atsiprašau, nesugebėjo padaryti prieš Keviną Durantą, tai tada mes turėtumėm labai rimtų teiginių, netgi jeigu ir būtų pralaimėta ta serija, bet jeigu jinai bus pralaimėta garbingai, tai galbūt vėl Filadelfija
patrauks kažkokių tai didesnių žaidėjų dėmesį, galbūt pavyks vėl, atsiminkim, kas dabar GM'as yra tos komandos, galbūt pavyks kažką padaryti įdomesnio su turimais krepšininkais. Ir viena šiaip iš komandų, kuriai pavyko padaryti šitą įdomesnio, neturint kažkokių gerų krepšininkų, pavyzdžiui, yra Phoenix Suns, kurie tiesiog už 100 tūkstančių nusipirko Torrey Craigą. Ir jisai jiems vakarų konferencijos pusfinalyje per 17 minučių įmetė 9 taškus, atkovojo 8 kamuolius ir žiauriai gerai gynėsi. Tai, vat, pavyzdžiui, kaip čia visiškai situacija, kuomet one man's trash is another man's bargain. Mm-hmm. Tai nu, mes ant Phoenix ant suolo turim tokių labai daug, mes turim Craigą, mes turim jo, mūsų apšnekėtą Cameroną Payne'ą. Tai Phoenix Suns pakankamai užtikrintai įveikė Denverio Nuggets, nepaisant jų sėkmingos pradžios. Tuose pirmosiuose rungtynėse jūs klausotės įrašo jau įvykus ir antrosiom rungtynėm. Nežinau, Rokai, galbūt norėtum spėt, kaip tas antros rungtynės susiklostys. Norėt, nenorėčiau, bet kad jau paklausiai, tai antrose, manau, kad antros rungtynės baigėsi paskutiniu metimu ar paskutiniais metimais, bet intriga laikėsi iki pat pabaigos antrose rungtynėse. Ir kas, Bukeris ar Porteris jaunesnysis ar Jokičius? Nenoriu tau suspoilinti, žinai. A, gerai, gerai, okei. Okay. Ne, ne, bet Jokičius patraukė pačioje rungtynių pabaigoje. Šiaip, jeigu iš Denverio Nuggets stovyklas reikėtų žiūrėti kažkokiu tai šviesesnių niuansų. Tai bent jau pirmosios rungtynėse Facundo Campazzo atrodė labai solidžiai ir potencialo padėti Jokičiui turintis žaidėjas. Tikrai nesėkmingai labai pradėjo tas rungtynės Facundo Campazzo. Tačiau Phoenix Suns jau pilna jėga sugrįžęs Chrisas Paulas, Devinas Bukeris. Kol kas atrodo per didelę jėgą Denverio Nuggets gynybai. Ir be abejonės mes turim DeAndre Aytoną, kuris šitose rungtynėse iš esmės tiek pagal box score, tiek pagal bendrą vaizdą jisai beveik nieko nenusileido Nikola Jokičiui. Tai jeigu tai bus tendencija, tai mes galim turėti ir svipą šitoj serijai. Nes šiaip pagrindinė problema. Visai susijokiau iš minties, kad žinai, va, DeAndre Aytonas laimėjo atkrintamųjų varžybų seriją. Trey Youngas laimėjo atkrintamųjų varžybų seriją. Luka Dončičius nėra laimėjęs atkrintamųjų varžybų serijos. Jeigu žiūrėtum tik iš tos pusės, tai va, ta pati naujokų birža, greta pašaukti žaidėjai. Pamirškime tą žaidėją, kurio antrų šaukimų norėjo Sacramento Kings. Bet na, tas čia irgi, čia man atrodo buvo iš Raino Rusilo įrašo apie tai, kaip tu kiekvieną žaidėją norėdamas gali išgirt iki negalėjimo ir norėdamas gali visiškai sumaišyti su žemėm. Ir tame iš tiesų yra logikos, yra tiesos ir turbūt belieka palinkėti visiems dažniau norėti išgirti ne tik žaidėjus, už kuriuos sergat, ar žaidėjus, kuriuos palaikot, ar komandas, ar rinktinės, kurias palaikot, bet tuo pačiu ir tiesiog kasdienybėje dažniau norėti išgirti dieną, dažniau norėti išgirti įvykį, išgirti galimybę, kuri atsirado, ir mažiau norėti maišyti su žemėmis visą tai, kas mūsų supa aplinkui kasdieną. Ačiū, Rokai, už gerą palinkėjimą. Ačiū klausytojams už tai, kad mus įsijungėte. Gerą krepšinio ir sėkmės. Dar noriu pasakyti ir palinkėti visiems ne tik gero krepšinio, bet ir gero futbolo, nes už 2 dienų prasideda Europos čempionatas nuo mūsų laiko, jau rytoj prasideda tuo laiku, kai jūs klausotės ar žiūrite šį epizodą, ir va dabar va baigęs šį mūsų pokalbį, sėsiu toliau skaityti apie Danijos ir Suomijos futbolo rinktinės ir apie kitas futbolo rinktinės, kadangi artimiausią mėnesį man NBA tinklalaidės ir NBA naktinį žiūrėjimą teks derinti ir su vakariniu futbolo žiūrėjimu, beigi komentavimu LNK televizijos eteryje, tad susiklausysim su visais ne tik prie oranžinio, tačiau ir prie juodai baltai languoto kamulio, ir tikiuosi, kad bus labai labai smagu, kadangi papasakojau viską taip atrodytų labai kasdieniškai, nors iš tikrųjų mano vidinė emocija užsipisęs jau būtum.
skamba. Toks. Jo, bet iš tikrųjų tai cypiu iš laimės ir mano vidinis 7-metis apskritai šoka nesustodamas va, pastarąsias, nežinau, 3 savaitės ir laukdamas su tiesiog isterišku entuziazmu ir isteriška laime to kas va, laukia jau visai neužilgo. Europos man atrodo, futbolo čempionatas, sėkite mus. Ir tavo išorinis 30-metis nekartą suklikė ir pašoko šitas naujienas. Gal kartą, žinok. Man atrodo, apsijėjau su vienu, bet dalis manęs tikrai vis dar žvygauja ir nežinau, kada nustos, turbūt tik tai po finalo. Tai kurias rungtynės bus pasveikinti klausytojai žiūrėdami? Pirmąjį kartą bus pasveikinti su rungtynėmis Danija, Suomija. O vėliau laukia ir visų, ta prasme, daug tų rungtynių tikrai komentuoja. Tai Danija, Suomija, o toliau du komentatorių duetai, jo. Buvo vienos rungtynės, kai persižiūrėjau grupės, kur galvojau, o šit, va šitų tai norėčiau, va šitų tai labai norėčiau. Ir kai gavau grafiką, tai pirmas dalykas, tai žiūrėjau ir galvojau, yes, gavau Angliją, Škotiją. Baby, the old enemies. Ai, bus labai labai smagu ir sakau, labai žiauriai laukiu ir manau, kad netgi, nežinau, priklausomai nuo klausytojų ir žiūrovų intereso, gal galėsim skirti po porą minučių kiekvienoje tinklalaidai ir kažkokiem įdomiausiam futbolo įvykiam, bet vis viena NBOS tęs savo bent jau kas savaitinį egzistavimą jūsų Spotify ir jūsų YouTube ir jūsų visur kitur, kur tik tai mūsų klauso ar mūsų žiūrit. Ir nebejoju, jog NBA sezonas taip pat laukia dar labai labai karštas ir dar tikrai turėsim apie ką pakalbėti. Taip, ir aš nebejoju, kad Hebra, kuri atsisveikina su savo klausytojais 15 minučių, sugebės 10 per 2 minutės paliesti visiškai kito sporto turnyrą. Tai su šita, jo, gal geriau ir nereikia. Su šita ambicija aš norėčiau jau su jumis ambicija, naujas 5. kartą atsisveikinti ir gerų rungtynių palinkėti. Sėkmės. Visiems laimingai.